Pirmadienio rugpjūčio 19 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jurbarkų seniūnija jau turi savo herbą ir vėliavą. Turizmo ir verslo informacijos centras ieško galimybių Kauno gatvę papuošti skulptūrėlėmis. Jurbarko Konstantino Glinskio teatras kviečia paragauti muzikinės kavos. Rugpjūčio 16 dieną Jurbarkų seniūnijos kieme vyko graži šventė. Šalia administracinio pastato iškilo Jurbarkų seniūnijos vėliava, kurią sukūrė dailininkas Arvydas Každailis. Jurbarko rajono savivaldybės Jurbarkų seniūnijos herbas ir vėliava buvo patvirtinti šių metų Rugpjūčio 6 dieną Lietuvos Respublikos prezidento dekretu. Apie tai, kas simbolizuojama Jurbarkų seniūnijos heraldikoje, kalbamės su Jurbarkų seniūnijos seniūnu Audroniu Kačiušiu. Šiandien mes turime iškilmės tokias, kad per kokius 3 mėnesius beveik sukūrėme Jurbarkų herbą, vadinamą Jurbarkų heraldiką. Tai yra, kaip matote, čia yra reprezentacinė vėliava, jos biski matmenys kitokie yra mažesni ir šiandien nuo 4 valandą po 4 gal iškelsime prie seniūnijos mūsų tikrą standartinę vėliavą Jurbarkų, kuri yra prezidento dekretu patvirtinta, heraldinės komisijos užskaityta, patvirtinta ir mes praktiškai pradėjom tik tais gegužės 15 dieną. Šitą vėliavą mum kūrė dailininkas Arvydas Každailis, kuris yra labai didelis herbų kūrėjas, jo yra puslapis herbai.lt, galite pasižiūrėti. Va, buvo visokių variantų, buvo jisai siūlymom ir su karų motyvais ir su gyvūnų ir paukščių ir visokių simbolių buvo ir pagrinde dominavo kažkodėl, tai jo pati mintis buvo miesto, Jurbarkų miesto lelijos. Buvo visokių variantų, svarstėm su bendruomenėms, siuntėm elektroniniais paštais, čia darėm tokias lenteles, bet dauguma žmonių orientavus į šitą simboliką, bet paskui priejom ir heraldikos komisija priejo nuomonės, kad reikalinga galbūt vieną leliją kaip simbolį, kadangi Jurbarkai neturi gilios istorijos, tai yra jauna gyvenvietė, tai žodžiu, kaip čia pasakyti, jeigu trumpai sakant, tai mėlynas spalva, visi galvoja, kad tai yra vanduo, bet mėlynas spalva tai yra dangus, va, ir švelniai sidabriniais juostos, tai yra Mituvos upės bangos, atskirtos su juoda spalvų atskirimo juostele ir per vidurį einantį jordono heraldinį juostą, kurios viduryje matome yra lelyje. Bet ta lelyje, jeigu atkreipsite dėmesį, yra kitokia negu Jurbarkų miesto. Jis yra kitokia truputį, mes gavom savivaldybės sutikimą dėl Jurbarkų miesto herbų simbolikos naudojimo raštu ir mes panaudojom, tiksliau ne mes, heraldinį komisiją panaudojo dalininkas vieną leliją mūsų herbe. Lelyje irgi yra įrėminta juoda spalvų atskirimų juostele. Tai va, tai kaip matote, yra pagrinde vanduo tai sidabras, dangus mėlyna, raudona heraldinė juosta ir viena lelyje, kadangi mes esame, kaip čia sakyti, Jurbarkas ir Jurbarkai skiriasi tik viena raidė, mes esame prie miesto seniūnyje ir mūsų Jurbarkai ir mes apgaubėm seniūnijos teritoriją visą miestą, tai akcentuoja į tai, kad mes kaip ir kokia dukra ar sūnus miesto, tai mes pasirinkome simbolį vieną leliją, va, su kuria sutiko savivaldybė ir mes, manau, padarėme su dailininku Arvydu Každailiu, su heraldikos komisija, su prezidentu, su visais žmonėms, su bendruomenė gražų herbą, gražią vėliavą, tai kurią šiandien 16 valandą pakelsime. Tai jau šiandien pamatys turbūt greičiausiai daugiausiai Jurbarkų seniūnijos gyventojai, ar per didžiąją miesto šventę mes jau išvysime ant scenos plevicuojančią ir Jurbarkų vėliavą. Mes dėl to taip ir skubinom,
kad likus savaitę iki didžiosios Jurbarko miesto šventės mes šitą vėliavą su šito kotu nešim jau su visais kitais. Anksčiau nešdavom Jurbarko vėliavą su trim lelijom, bet skolydavomis, o dabar turėsim savo. Tai va taip. Pasidžiaugti seniūnijos vėliava bei herbu susirinko didelis Jurbarkų seniūnijos gyventojų būrys. Vėliavą pašventino Jurbarko švenčiausios trejybės parapijos klebonas dekanas kunigas Darius Auglys, o jo pašventintą vėliavą iškėlė Jurbarkų seniūnijos seniūnas Audronis Kačiušis, nuoširdžiai dėkodamas visiems prisidėjusiems prie Jurbarkų herbo bei vėliavos sukūrimo ir įteisinimo. Į vėliavos iškėlimo ceremoniją atvyko Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius bei laikinai administracijos direktorės pareigas einanti teisės ir civilinės metrikacijos skyriaus vedėja Rūta Vančienė bei mūsų krašte išrinktas Seimo narys Ričardas Juška. Gražią šventę vainikavo Jurbarko kultūros centro kaimo kapela Šilas vadovaujama Adolfo Lapės. Jurbarkų seniūnija yra prieš paskutinį iš visų Jurbarko rajono seniūnijų pasitvirtinusi savo heraldiką. Kol kas be vėliavos bei herbo liko tik Juodaičių seniūnija. Na ir pabaigai keletas faktų apie Jurbarkų seniūniją, kuri yra Jurbarko rajono vakaruose apglėbusi visą Jurbarko miestą. Jurbarkų seniūnija yra viena didžiausių visame rajone. 2009 metų surašymo duomenimis ją sudarė 55 kaimai, kurių bendras plotas siekia 267,5 kvadratinių kilometrų. Paskutinio gyventojų surašymo duomenimis šioje teritorijoje gyvena 3356 žmonės. Seniūnijos centras Jurbarkai yra viena iš naujausių gyvenviečių rajone pradėjusi kurtis 1950 metais. 1977 čia buvo įsteigtas lopšelis darželis, o nuo 1994 pradinė mokykla darželis. 1989 metais atidarytas paštas, o nuo 2005 pradėta eksploatuoti Jurbarkų hidroelektrinė. 2011 metų gyventojų surašymo duomenimis Jurbarkuose gyveno 798 žmonės. Jurbarkų seniūnija ribojasi su Jurbarko miesto, Skirsnemunės, Girdžių, Smalininkų bei Eržvilko seniūnijomis. Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras kviečia visus juridinius ir fizinius asmenis finansiškai prisidėti prie projekto Kauno gatvė pasakoja, kurio tikslas yra sukurti bei pastatyti Kauno gatvėje 4 metalo mažosios plastikos skulptūrėlės pasakojančias apie šios vietos istoriją, čia vykusį verslo ar kultūrinį gyvenimą. Pasak Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro direktorės Gaivos Mačiolaitinės, šio sumanimo realizavimui finansavimo ieškoma jau nebe pirmą kartą. Paraišką šią temą teikėme jau 3 kartą ir pagaliau laimėjome. Ir aišku, vertinant paraišką, buvo stengtasi labai tolerantiškai pažiūrėti visas projekto idėjas ir kad kuo mažiau būtų neigiamai vertintų projektų, buvo tiesiog projekto mažinamos sumos. Ir mūsų projektas buvo labai skausmingai nukenksmintas ir vietoj tų prašomų 16,000, kuriuos mes prašėme, kultūros agentūra, kultūros taryba pasiūlė 6,000. Ir kita medalio pusė, kad už tuos 6,000 mes privalome pasiekti projekto rezultatą nusimatytą, tai yra 4 skulptūrėlės. Ką tai reiškia? Tai reiškia arba jos bus labai labai mažos, arba jos mažesnės meninės vertės. Nei to, nei to mes nenorime, kad taip atsitiktų. Todėl mes kviečiame Jurbarko miesto įmonės, ypač raginame tas, kurios veikia Kauno gatvėje, prisidėti prie šių statulėlių atsiradimo. Ir taipogi mes suplanavome, kad prie kiekvienos statulėlės galėtų atsirasti įmonės rėmėjos, fundatoriaus tos statulėlės
užrašas, logotipas, palinkėjimas, ką jau jie ten norėtų matyti, kad tiesiog įsiamžintų kiekvieną įmonę save. Iš tiesų, pašnekintos yra jau 4 įmonės, tiesiog, kurias tiesiog va, tai bendraujant iš kalbos, jeigu išeina, tai kol kas įmonės visai teigiamai priima tą mūsų tokį sumanymą ir tikimės, kad šios skulptūrėlės pagyvins mūsų Kauno gatvę. O mūsų Kauno gatvė nuo seno istoriškai garsėja, kad ten buvo daug amatų, daug verslų, daug parduotuvėlių. Tai ir tų skulptūrėlių tema, mes manome, kad turėtų būti vat, būtent amatų tema, čia kažkada klestėjusių verslų tema. Ir kada mes iš tiesų jau gausime tarybos pritarimą, kad taryba pritars tam projektui, skirs kažkokią tai dalį vėlgi pinigėlių kaip savo indėlį prie šito projekto, kai mes matysime, kokios yra finansinės galimybės, tuomet mes kviesimės dailininkus. Iš tiesų jau ir kalbėjau su Lietuvos skulptorių sąjungos pirmininkė, tai jinai labai mums žadėjo patarimais padėti ir paskui galbūt ir įgyvendinant padėti. Ir tiesiog jau iš karto davė keletą patarimų, kad nenueitumėm lengviausią populiarizmo lengvo keliu, o kad iš tiesų tai būtų meniškos, gražios ir prasmingos skulptūrėlės, kurios papuoš mūsų miestą. Kad Kauno gatvė tai yra numatyta tikrai neatsitiktinai, nes manom, kad mūsų Kauno gatvė iš tiesų tas architektūrinis senoji architektūra yra pakankamai graži, jo labiau, kad matom privatus namai, labai pradėjo gražėti, tvarkosi, viski didelį labai akcentą duoda naujai atsidaręs traukos objektas, tai sinagogų aikštės memorialas. Ir tokiu būdu mes manom, kad būtina sukurti daugiau istorijų toje gatvėje, kad tiesiog turistai atvažiuotų ir rimtųsi specialiai vat, aplankyti mūsų šitą tokią gražią istoriškai įprasmintą vietą. O sakykit, ar jūsų vizijoje yra jau, na, kokios tai turėtų būti statulėlės, ar tai turėtų būti, na, nedidelės liečiamos, ar jos turėtų būti pakeltos nuo žemės. Ar visa šita yra projekte numatyta, ar tai jau eigoje, kai bus aiški pinigų suma ir aiškios vizijos, na? Na, sakysim, aš ir mano darbuotoja Joana, kuri iš tikrųjų daug prisidėjo prie šitos paraiškos rengimo ir atliko visą techninį darbą, mes turime savo viziją, mes turime savo matymą, bet aš kol kas dar nenoriu ją dalintis, nes tada tiesiog užprogramuoju žmonės mąstyti, o gera mintis, ir tada nebesiūlo žmonės. Tai mes tikrai kviesime visuomenę teikti pasiūlymus, tikrai kviesime darbo grupę, miesto architektą, seniūną, ir norėsime išgirsti kitų nuomonės. Mes tikrai turim keletą pagal mane labai gražių idėjų, bendraujant čia su architektais, su kuriais aš tiesiog irgi kviečiau juos, šnekinau, kad būtų rėmėjais. Jie vėlgi pasiūlė savo vieną labai gražią idėją, bet tiesiog dar apie tas idėjas nenoriu pasakoti. Jos tikrai, va, 3 yra labai gražios. Bet tegul atsiranda dar gražesnių. Ir tada iš tų visų, ką mes turėsime pasiūlymus, tikrai rinksime. Tikrai nėra nuspręsta nei dydžio, nes vis tik tai dydį pagrindė apspręs mūsų turimos lėšos. Sakysim, kaip, nes nėra numatyta, kiek kuriai skirti. Iš viso tokia suma, tu gali vieną padaryti už 800 eurų, pavyzdžiui, o kitą už ten, jau liks ten tie kokie 3000. Tai vėlgi jos bus visos skirtingų dydžių. Viena ir tokia, aš sakysim, jeigu taupant pinigėlius, kaip mes sakėm, norėsim kitas didesnės, pavyzdžiui, nukritusi mieste auksinė moneta. Eini šalia gatvių, ir žiūri, yra nukritusi monetų. Vėl ten su kažkokia tai simbolika, ar tai vėl galvotumėm, ar tai tikroviška kažkokia ta pinigėlį senoviška daryti. Nu, tiesiog, daug sprendinių. Tai va vienas toksai, va, kuris labai pats menkiausias, va, pasakiau vieną idėją. Iš tikrųjų, idėjos yra 3 labai gražios, o tikiuosi, kad jų bus dar gražiau. Ir tuomet išrinksime pačias gražiausias idėjas ir vėlgi, aišku, atsiliepsi tai dar, kiek mes surinksime tų finansinių išteklių, kiek turėsim. Tai irgi apspręs tų
skulptūrėlių tiek meninė, tiek kokybinė išraiška. Ar yra numatytas laiko tarpas, iki kada galima siūlyti tiek savo finansinę pagalbą, tiek idėjas, ar tai bendruomenė savo sumanimus, ar yra kažkokia tai data, iki kada tai turėtų būti padaryta? Iš tiesų, tai mes dar tų idėjų nepradėjome rinkti su ta mintim, kad mes dar einame į tarybą, nes dar turėsime pirmiausia gauti tarybos pritarimą ir sprendimą, kiek savivaldybė nori prisidėti prie šito projekto. Taip pat taryboje mes informuosime, kad taip pat kreipėmės į privačius rėmėjus. Ir tuomet, kai tarybos sprendimą turėsime, kad pritarta tai mūsų projekto idėjai, tuomet tik tai pakviesime teikti tas idėjas, nes tada mes galėsime labiau orientuotis toje finansinėje išraiškoje. Ir tuomet pakviesime teikti idėjas ir tuomet pradėsime kalbėti apie projekto įgyvendinimą ir eigą. Kuris iš mūsų atsisakytų pasiūlymo šiltą vasaros vakarą prisėsti pavėsyje, išgerti puodelį kavos ir pasiklausyti istorijų apie garsius mūsų krašto žmonės? Tokią galimybę nuo praėjusio šeštadienio rugpjūčio 17 dienos siūlo Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio teatro aktoriai, kviečiantys visus į renginių ciklą Muzikos kava. Pasak vienos iš šio renginio sumanytojų teatro režisierės Danutės Samienės, Jurbarkas muzikų miestas, todėl net 6 vakarus iš eilės, pavakarėmis prie Jurbarko kultūros centro, bus vaišinamasi kava, klausomasi muzikos bei šnekučiuojamasi apie mūsų krašto muzikus, jų vietą šalies bei užsienio muzikinėme gyvenime. Pirmasis muzikinės kavos vakaras buvo skirtas Vilniaus pučiamųjų orkestro trimitas įkūrėjui ir vadovui Vitui Žiliui atminti. Jurbarkas ir Jurbarko kraštas garsėja muzikais. Ir mes, ko gero, nelabai išnaudojam tos temos. Buvo daromas Šimkaus chorų festivalis, buvo daromi Žiliaus garbiai orkestrų šventės. Tačiau, man atrodo, kiek mes turime rajone šito meno žanro žymių žmonių, mes pakankamai jų nepasinaudojam tą medžiagą apie juos. Ir dabar pagalvom, kadangi miesto šventė, miestui 760 metų, kodėl mums nepadiskutuoti prie kavos puodelio bent didžiąją dalimi tų muzikų, kurie gimė mūsų krašte. Net mes jų čia visų ir šį kartą nesuminėsim. Ir galbūt šitas mūsų kavos gėrimas pagimdys daugiau minčių ateičiai. Galbūt kas nors turi informacijos, kokios mes nežinom. Tokios vizualinės įrašų mes jau nelabai turime šiandienos muziko orkestro vadovo Vito Žiliaus ar Indros. Ir galbūt po mūsų tų pokalbių, kas nors pasakys, aš turiu. Ir labai man miela, kad į šitos renginius prisijungia ir mūsų kraštiečiai gyvenantys Vilniuje. Kai mes kalbėsime apie Šimkų, mes bandysime susirišti su muzikologe iš Vilniaus, Janina Stankevičiane. Ir tie visi dalykai, jų prisiminimas duoda naujų idėjų. Mūsų teatre tai nėra svetima tema prisiminti mūsų krašto žmonės ir mūsų spektaklė Tiltai į tėviškę. Mes kalbame apie Mariją Žiliūtę, kurios vaidmenį sukūrė Monika. Ir kadangi tai buvo Vito Žiliaus sesuo, kaip labai pilietiškas žmogus, kuris buvo su Jonu Žemaičiu bunkeryje, tai aš manau, kad kiekvienas žanras turėtų savo istoriją žinoti tame regione, kuris gyvena, ir ją puoselėti ateičiai ir jaunimui, kad perduotumėm tą istoriją, kuri yra. Sekmadienio pavakarys buvo skirtas kompozitoriui Juozui Gudavičiui, o šiandien vakare buvo klausomasi lietuviškų šlagerių pradininko Antano Šabaniausko atliekamų kūrinių. Na, o rytoj Konstantino Glinskio teatras prieš kavą 16:30 kviečia pasižiūrėti ištrauką iš Jurbarko Konstantino Glinskio teatro spektaklio Keturakio Amerika pirtyje. 20 dieną
yra skirta Amerikos pirty Palangoje suvaidintam spektakliui 120-osioms metinėms, o kadangi pas mus Jurbarke tą spektaklį organizavo ir Vinco Kriaučiaus vaidmenį atliko Stasys Šimkus, tai ta diena bus skirta Stasiui Šimkui ir pusvalandžių prieš penkias mes dar parodysime ištraukėlę iš Amerikos pirty, su kuria dalyvavom dabar šiais metais Baltijos rampoje. 21 dieną bus broliai Stepas Stasys ir Antanas Sodeikos, 22 dieną operos solistas Vladas Baltrušaitis. Tai va, kviečiame išgerti kavos ir galbūt kas nors mums papasakos, ką nors įdomaus, galbūt kas nors turės fotografijų, įrašų, plokštelių, o mes net iš Kauno parsivežėm patefoną, kad galėtumėm leisti plokštelių muziką. Kviečiame visus jurbarkiškius prie kavos puodelio pasidalinti prisiminimais apie kraštiečius, muzikus, pasiklausyti jų sukurtų, harmonizuotų ir atliekamų kūrinių, pasklaidyti atminimų albumus. Taip pat teatras kviečia visus turinčius šių kraštiečių muzikos plokštelių atsinešti jas ir paklausyti kartu. Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Rugpjūčio 23-25 dienomis legendiniai milžinai Jūras ir Barkus visus kviečia į Jurbarko krašto šventę. Kartu atšvesti Jurbarko 760-ąjį gimtadienį. Rugpjūčio 23-oji penktadienis skiriama Jono Žemaičio Vytauto metams ir Baltijos kelio 30-mečio sukakčiai paminėti. Jurbarko krašto muziejuje vyks konferencija Išdidus buvo ir laisvi, bei istorinės fotografijos parodos ir jie mokėjo džiaugtis atidarymas. Bus organizuojamas pėsčiųjų ir dviračių žygis į generolo Jono Žemaičio vadavietę. Prie generolo Jono Žemaičio vadavietės Šimkaičių girioje bus atidengta skulptūra Eglutė, vyks simbolinė akcija skirta Baltijos kelio sukakčiai paminėti ir atminties vakaras. Rugpjūčio 24 dieną, šeštadienį, nuo pat ryto Jurbarko dvaro parke šurmuliuos amatų mugė. Šventės svečiai išvys rajono seniūnijų vėliavų paradą, skambės Jurbarko rajono mėgėjų meno kolektyvų koncertas. Vyks šunų paroda ir dar daug įvairiausių pramogų. Prie Vinco Grybo memorialinio muziejaus bus atidengta Jūro ir Barkaus skulptūrinė kompozicija, Griaudės mušamųjų instrumentų ansamblio ritmas, kitaip iš Šiaulių koncertas. Jurbarko jubiliejų paminėti dvaro parke organizuojamas miestelėnų bėgimas 760 milžinų Jūro ir Barkaus žingsnių, o Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto salėje krepšinio turnyras Jūro ir Barkaus taurei laimėti.
Visus besidominčius istoriją į Jurbarko krašto muziejų sukvies profesoriaus Vytauto Urbanavičiaus filmas Lioj Bajoraitė. Į vakaro koncertą dvaro parke besirenkančius šventės svečius sutiks teatro pieva Sustingęs laikas. Ir Hainufkos savivaldybės Lenkija ugnegesių savanorių orkestras. Šventinėme koncerte Jurbarkui 760 pasirodys Deivis ir Renata Norvilai, atlikėja Monique ir Jordana Butkutė su gyvo garso grupe. Po vidurnakčio dangų nutvieks fejerverkai. Rugpjūčio 25 diena, sekmadienis, skirta šeimoms. Jurbarko švenčiausios trejybės bažnyčioje bus laikomos šventos mišios, vėliau Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje ir kiemelyje visų lauks mero sriuba, jurbarkiškių istorijos, kraštiečių iškyla ir visų šeimų dūzgės. Taigi laukiame jūsų rugpjūčio 23-25 dienomis Jurbarko krašto šventėje. Daugiau informacijos apie šventę rasite internete jurbarkas.lt. Jurbarkas švenčia 760 metų. Wow. Koks jubiliejus. Labai didelis. Sveikiname visus senelius, močiutes, draugus, mokytojus. Daktarus. Kultūros draugus. Žodžiu, sveikiname visus su jubiliejumi. Linkime didžiausios sėkmės. Dalyvaukite. Būkite aktyvus, eikite į renginius, nesėdėkite namuose. Būkite budrus, judrus. Ir... eikite šokti, eikite dalyvauti. Įvykite visus šeimos narius ir eikite prie Nemuno. Taip. Nu, bučkiai. Sveikinu. Jonas Lennonas, Steve'as Jobsas,
Marilyn Monroe, Nelsonas Mandela. Visi jie buvo įvaikinti. Dėl jų pasaulis tapo gražesnis. Priimkime vaikus į savo šeimas. Vaikų namus palikime praeityje.